Akordas G7, septakordas. Jis labai panašus į akordą G, tik mes nespaudžiam pirmos stygos trečiam skirsnį, bet turim pirmą stygą spausti pirmam skirsnį, todėl keičiasi pirštai. Vadinasi, su pirmu pirštu spaudžiu pirmam skirsnį pirmą stygą ir toliau lieka kaip G akordai viršūnėlė. Antram skirsnį penktą stygą ir trečiam šeštą. Ir visą laiką septakordai duoda truputį tokį prieskonį aštresnį. Tai labai dažnai mes galime naudoti dainoj, jeigu vidury dainos yra akordas G, mes vietoj jo galime naudoti G7, suteikdami šiek tiek kitokio šarmo ir prieskonio tai skambesiui tam akordui ir dainai.